Sveiki, mėly žiūrovai. Sveikinusi su jumis savo vardu ir Delfi iniciatyvos Tvari Lietuva bei Rimi edukacinės laidos Rinkis sveikiau vardu. Susirenkame su jumis prieš pat Velykas. Norime pasiruošti būtent tam tokiam smagiam, labai šeiminiškam laikotarpiui. Šioje laidoje mes būtent apie tai ir kalbame. Kaip gaminti, ką gaminti, kaip rinktis, kaip susirinkti. Mes čia dalinamės iš tikrųjų su profesionalėmis, iš jų mokomės, kaip išmokti pasirinkti sveikatai palankesnius produktus, kaip iš jų gaminti. Ir apskritai įvesti į savo kasdienybę kuo daugiau sveikatai palankesnių ir tokių geresnių ar ne visokiausių įpročių. Taigi šiandien šioje laidoje mokėsimės iš tikrų savo sričių profesionalių. Tai yra gydytoja dietologė Edita Gavelienė ir mūsų kulinarijos profesionalė technologė iš Rimi, tai yra Lina Balčaitė. Na ir aš, Liucina Rimgailė, kuris sveikinu su jumis ir su labai pakiliom nuotaikom keliauju jau link Velykų. Aš manau, kad ne tik mano šeimoje, bet ir kiekvienoje šeimoje, kurioje yra bent vienas vaikas, tas kiaušinių marginimas prieš Velykas, jisai toks tampa jau ne visai netgi paskaičiuotas maisto gaminimas, o toks tiesiog kaip pramoga vaikam, ar ne, kad būtų kuo gražiau, kuo daugiau ir kad galima būtų ten ridenti tos margučius ir panašiai. Dėl to mes iš tikrųjų susiduriam su problema, kad kartais mes tų kiaušinių tikrai turime per daug. Ir šiandien iš tikrųjų mūsų tikslas yra sugalvoti, pasidalinti idėjomis, kaip tvariai pasitikti Velykas ir jas atšvesti. Dėl to noriu pirmiausia Linos paklausti, nes jinai tikrai turi milijonai įvairiausių idėjų. Tai Lina, tokiamis bent keliomis pasidalink, kur mes galime tos virtus kiaušinius panaudoti paskui? Virti kiaušiniai yra tikrai labai daug panaudojami mūsų visokiose lietuviškose mišrainėse. Galima maltinukus daryti su kiaušiniu, su kiaušinio įdaru, pridėjus ir sūrio ir vairiausių kitų priedų. Be abejo, galima daryti, kaip ir šiandien darysime tortiliją, sukti su kiaušiniu ir kitais priedais. Super, tai šiandien kokia tortilija mūsų laukia? Šiandien laukia špinatinė tortilija su avokadu, aisbergu, virtais kiaušiniais, tunu, svogūnu, pomidorais ir prieskoniais. Pasaka. Vien spalvų labai daug, labai toks pavasariškas bus patiekalas, ar ne? Taip. Toks labai gražus. Gerai, tai imsiesi darbo, jeigu reikės kažkokios pagalbos, tai mano rankos visą laiką yra pasiruošusios padėti. O aš tuo tarpu pasiklausinėsiu Editos. Ką mes turime, privalome žinoti apie kiaušinius? Galbūt kokių žinių mums stinga apie juos? Tikrai tas metas prieš Velykas yra tas, kuomet mes, gydytojai dietologai, esame apklausiami apie kiaušinių naudą. Tai yra kiekvienų metų turbūt tradicija. Ir galbūt ir gerai dėl to, kad prisiminam tą tarytum ir kasdienį produktą, kuris dažnai nepelnytai yra apkaltinamas įvairiom, na, sveikatai nepalankiom esą savybėmis. Ir dažniausiai tai yra susiję su tuo, kad kiaušinio trinyje yra randamas cholesterolis ir, kaip žinia, tai yra medžiaga, kuri širdies kraujagyslių lygoms yra nepalanki. Tai va, ir pati Liucina dabar darbuosi su avokadu, o aš toliau pasakosiu apie kiaušinių naudą. Na, kalbant apie kiaušinius, tai mūsų mityboje dažniausias kiaušinis vis tik tai yra vištos kiaušinis. Taip. Tačiau yra ir kitų kiaušinių rūšių, kurie skinasi savo kelią ir turi papildomų naudų. Jeigu kalbėt apie vištos kiaušinį, tai jis yra vertinamas maistingumo prasme dėl puikios baltymo sudėties, dėl iš esmės visų žmogui reikalingų maistinių medžiagų buvimo trinyje ir kartu paėmus kiaušinį, tai yra unikalus maisto produktas, kuriame yra iš esmės gyvybei reikalingos praktiškai visos maistinės medžiagos, na ne visai tinkamais kiekiais, bet savo sudėtimi, tai iš esmės yra visos. Išskyrus cukraus, nėra ten. Taip, aš labai atsiprašau, įsiterpsiu, o jeigu mes kalbame apie putpilių arba ten žasies, tarkim, kiaušinius, tai ten skirtumas yra? Labai nereikšmingas. Putpelės kiaušinyje yra truputėlį mažėliau cholesterolio, bet pagal naudas tai yra tikrai puikus irgi puikios maistinės sudėties, maistinės vertės kiaušinis. Na, dar mes turime ir stručio kiaušinius. Tai dar yra tokia įdomi kiaušinių rūšis,
kurioje irgi yra visos tos pačios naudos, kurios būtų ir vištos kiaušinė, kai kurių maistinių medžiagų mažiau ar daugiau yra, bet tiesą sakant, tie skirtumai, jie nėra tokie, kad mes galėtumėm priskirti stručio putpelės ar vištos kiaušinį kitai maisto produktų grupiai. Ne, tai yra vis tiek kiaušinis. Ir tik tai tiek, kad tai yra įdomus dalykai. Pavyzdžiui, putpelės kiaušinį netgi nebūtina marginti, jis tai ir taip gražus velykoms. Tai yra labai patogus kiaušinis mažam vaikui paduoti, jis gali rankutę tiesiog paėmęs jį skanauti. O tarp kitko esu girdėjusi, kad putpelės kiaušinius galima su lūkštais valgyti. Pritarėt ar ne? Galima ir su lūkštais, tik tai tie, kad reikia tikrai normaliai sukramtyti, taip. Nes bet kuriuo atveju mūsų skrandžiui reikia padėti tam dantis ir duoti. Na, o kalbant apie stručio vėlgi kiaušinį, tai jisai yra ypatingas tuom, kad vieno kiaušinio užtenka didžiulės šeimos pusryčiams, jeigu jį ruošiam, pavyzdžiui, kiaušinienę. Bet grįžtant prie to, ką gamina Lina šiandieną, tai norėtųsi atkreipti dėmesį į tai, kad toksai patiekalas yra idealus sekančiai dienai po Velykų, dar sekančiai dienai po Velykų, nes kaip ir pati minėjai, tai tikrai Velykų diena yra ta, kuomet kiaušinių yra gausa ir jų tikrai lieka sekančioms dienoms. Ir kaip žinia, šiai dienai yra labai svarbu pasaulyje maisto nešvaistimas. Ir tas sąsaja su visais receptais, kaip panaudoti produktus sekančią dieną, taip, kad mūsų racionas, mityba būtų sveikatai palanki, bet kartu ir tvari. Tai būtent tai ir puiku bus dabar, nes čia yra ir spalvų žaismas. Ką pati paminėjai ir pačioje pradžioje, nes patiekalas, kuris yra įvairių spalvų, kuriame yra daržovių, kuriame yra viso grūdo gaminio, baltymų, kiaušinis ir tunas, yra iš tiesų patiekalas, kuris ir duoda tą didžiąją naudą mums. Maistinės medžiagas ir toks saikingas jo kiekis, jisai ir energiją duos, ir žaismingumą, ir gerą nuotaiką. Pažiūrėkit, kokia bus palaima akims. Tikrai, nes pradedam valgyti visgi akimis. Žinoma. Aš tarp kitko irgi norėjau skripti dėmesį, kad kai pasigamini tokią tortilę, tai čia yra sunaudojami vos ten vienas arba du kiaušiniai, ar ne? Tai proporciškai tai yra tikrai nedaug. Ir atitinkamai tada kyla klausimas, o kiekgi tų kiaušinių? Žinau, kad tradicinis klausimas, bet iš tikrųjų vis tiek, na, mes žiūrime vos kelių dienų laikotarpį, teisingai per Velykas, tai vat kiek mes jų galime suvalgyti ir neperdozoti? Iš tiesų, labai ačiū, kad tas klausimas buvo užduotas, todėl, kad žinot, įvairiose lentelėse, ypatingai tose, kur kalbama apie širdies kraujagyslių ligomis sergančių sveikatai palankų maitinimas, yra dažnai nurodoma kiaušinių suvalgytinas kiekis per dieną. Ir dažnai tas skaičius yra 3-4 vienetai per dieną. Ir sulaukiu tokio klausimo, kas bus, jeigu suvalgysiu daugiau arba mažiau. Iš ties tai yra tiesiog orientacinis skaičius tam, kad užtikrinti žmogaus raciono įvairovę. Tikrai nieko neatsitiks, jeigu kažkurią tai dieną bus suvalgoma vienas kiaušinis daugiau arba vienu kiaušiniu mažiau. Tas skaičius, jisai rodo, kad tai būtų tinkamas kiekis, kad dar galėtumėm suvalgyti visų kitų sveikatai palankių, naudingų, nuostabių maisto produktų. O kaip mes skaičiuojame, iš tikrųjų, jeigu mes naudojame, tarkim, lėtiniuose kiaušinius, tai čia irgi į tą pačią, prisipliusuoja grinas kiaušinis. Iš tiesų, kai skaičiuojama, kiek kiaušinių per dieną, tai įprastiniam racione sveikatai palankioje mytyboje skaičiuojama tai, kas yra valgoma kaip patiekalas. Mhm. Pavyzdžiui, kiaušinieniai, būtent kiaušinių patiekalui sunaudojamas kiaušinių skaičius. Reikia lėkštės? Žinoma. Paprašom. Žinau, kad prie... Taip, aš žinau, yra... kur lėkštės. Aš žinau, kur šakutė su peiliu. Taip. Kągi, pasakiška tortilė jau yra paruošta. Lina,
Papasakok mum apie ją. Aš iš karto turiu pastebėjimą, kad šiaip labai dažnai kiaušiniai yra maišomi su majonezu, ar ne? Aš asmeniškai, pavyzdžiui, jo nelabai mėgstu, bet ir ne taip ir sveikatai palanku, teisingai. Na, taip, jeigu tai yra... sveikingai, tai viskas tvarko. Taip, bet tai yra riebalas, kuris yra ne kasdieniam vartojimui skirtas, kuris turėtų būti tikrai saikingai, jeigu jau ir valgomas, o čia yra idealu. Lina panaudojo avokadą, irgi tuos sočiuosius riebalus, ar net? Polinės sočiuosius. Nesikišu, paskutinis kartas, kai pabandžiau tai padaryti, išsišokti. Lina, papasakok, prašau, naudojai tuną, avokadus ir visus priedus. Kaip galime dar modifikuoti galbūt? Galima, jeigu nemėgstate tuną, galima kitokią, ar tai konservuotą žuvį, galima be abejo netgi nuo to paties velykinio stalo ir žuvytę panaudoti, aišku, keptą. Labai tinka ir keptą lašišą čia. Galima, aišku, labai jeigu norisi, tai prie to avokado galima dėti ir natūralią užtepėlę varškės, jinai irgi puikiai čia tiks. O šį kartą panaudojau tiesiog avokadą ir citrinos sultis, kadangi avokadas yra gerai prinokęs ir sutrintas labai puikiai. Labai lengva buvo tai padaryti. Tai už tai jisai atstoja mum padažą ir viskas klyvoja. Kągi. Visada stebiuosi, kai žmonės sako, kad desertą gaila valgyti, bet šį tortilę atrodo taip, kad jos tikrai labai labai gaila atsipjauti. Bet, Lina, aš eilinį kartą, ar ne, esu tas triušis, tas triušis, kuris paragauja. Aš dabar kaip patenkintas katinas. Tikrai pasaka. Aš nuoširdžiai noriu ko greičiau baigti šitą laidą ir pabėgti su šitą lėkštę rankose. Tai primenu jum, iš tikrųjų, ir noriu padėkoti, kad prisijungite prie mūsų. Niekada nenustokite žiūrėti šitos laidos, jeigu norite valgyti taip skaniai, taip gražiai ir sveikatai palankiai. Su mumis buvo šiandien ir Lina, ir Edita, nuostabio savo sričių profesionalės. Aš, Liucina Rimgailė, atsisveikinu su jumis, linkiu jums labai gražių, ypatingai gardžių, sveikatai palankių švenčių ir susitiksime po jų.